Tai yra smagu, kai turim webinarą, bet dantysis turi grįžtamą į ryšį, todėl kartais ką nors ir paklausiu. Taip, mes sukursime ir ne tik monologą, bet ir pokalbį. Taigi, viskas gerai, sveikinuosi dar kartelį, labas vakaras. Šiandien jau pavasario viduriukas, su kuo ir sveikinu. Sveikinu įpusėjus pavasariui, šiandien graži diena. Ir labai smagu, kad šiandien radote laiko prisijungti prie interneto ir išklausyti mūsų pristatymą. Šiandien pristatymo mūsų tikslas yra tiesiog supažindinti su naujos kartos transporto sistemomis. Nes tai yra informacija, kuri ne tik gali praplėsti mūsų akiratį, tačiau ji gali ir realiai pakeisti mūsų gyvenimus. Taigi, tikslas yra perduoti informaciją, kas jūs su ja padarysite, tai yra kiekvieno jūsų asmeninis reikalas. Tačiau labai rekomenduoju šios informacijos nenumesti į šoną, jeigu girdite pirmą kartą, ir pasidomėti toliau. Jeigu jau kažką girdėjote, tai tiesiog linkiu ir toliau gilintis vėlgi. Prezentacija pati truks apie 50 minučių. Ir kaip ir minėjau, tai yra tikrai didelė galimybė, tai yra praktiškai šimtmečio galimybė tapti labai rimto projekto dalimi, tapti pasaulinio ekologinių pokyčių dalimi ir labai labai stipriai pakeisti savo gyvenimą. Pakeisti gyvenimą ne tik savo, bet ir savo vaikų, anūkų, kas kam dabar yra svarbu. Ir todėl linkiu kantrybės išklausyti iki galo, jo labiau, kad pabaigoje mūsų tradicinė rubrika, tai yra įdomus faktai apie šią technologiją, nes prezentacijos metu tikrai nėra galimybės aprėpti viską, nes informacijos yra be galo daug. Ir Aurelijus Kraišas, mano kolega, jisai surinko pačius įdomiausius faktus ir juos jums pateiks pačioje pabaigoje. Tai yra tiesiog toks kaip desertas, kaip saldainiukas tiems atlygis tiems, kurie išklausys iki galo ir nepabėgs. O aš, kaip visada, prisistatau, aš esu Jolanta Bartkaitienė, pati esu iš transporto srities taip pat, daugiau kaip 20 metų dirbau Lietuvos transporto informacijos projektų vadybos srityje ir taip jau sutapo, kad 2016 metais sužinojau apie naujos kartos transporto kūrimą. Ir labai tai mane sudomino, iš karto įsitraukiau į tai ir nesigailiu visiškai. Labai džiaugiuosi, kad esu čia ir galiu kiekvieną dieną stebėti, kaip stipriai plečiasi šitas projektas, šita idėja, kokie pasiekimai, kokie dideli rezultatai ir kad štai prieš keletą metų vien tik tai pačioje pradžioje dar buvęs projektas, tik idėjos, tik tai tam tikrų, galbūt tik tai modeliukų, tokiame lygyje štai dabar jau jisai žengia į pasaulinę rinką. Ir diegiamas yra jau ir Europoje, ir Jungtiniuose Arabų Emyratuose, ir apie jį žino visose pasaulio šalyse. Iki šiol dar žino tikrai ne visi, nes tai yra specifinė sritis, tai yra transportas ir be abejonės ne visi jo domisi. Tačiau tie, kurie tiki, kad ir žino, kad pasaulis keičiasi, mes visi tai matome ir kad mūsų laukia tikrai įdomi ateitis, visiškai netolima ateitis, kur naujos technologijos įeis į mūsų gyvenimą daug, daug, daug plačiau ir giliau, negu netgi dabar yra. Todėl domėtis naujomis technologijomis, na, sakyčiau, šiek tiek ir madinga. Bet ne tik madinga, tai yra ir labai naudinga. Ir aš pati 2016 metais, kai susidomėjau šio projekto, net neįsivaizdavau, kur jisai gali nuvesti. Aš supratau, kad tai yra labai svarbu pasaulyje, kad atsirastų naujas saugus ekologiškas transportas, nes jisai yra iš principo labai reikalingas žmonėms.
Ir tiesiog ta idėja mane labai sužavėjo. O štai per keletą metų tiesiog akise susikūrė visa nauja transporto šaka, kas visiškai neįtikėtina, jeigu mes lyginsime dabartinis tą tradicinį transportą ir jo kūrimo eigą, jo istoriją, tai mes pamatysime, kad vien automobilį sukurti kartais reikia dešimtmečio. O ką kalbėti apie visą infrastruktūrą ir ką jau kalbėti apie skirtingas transporto rūšis ir taip toliau, ir taip toliau. O štai čia visa nauja transporto šaka sukurta buvo vos per keletą metų. Ir tai ne tai, kad ten, na, kaip sako, belia kaip sukurta. Iš tikrųjų, tai sukurta labai rimtų pagrindų, labai išplėtojus rimtai gamybą, aukščiausio lygio standartų prisilaikant. Ir jau netgi yra kai kurios transporto priemonės yra sertifikuotos. Todėl mano pačios įspūdžiai, kuo toliau, to jie darosi vis tokie, sakyčiau, man bent jau įspūdingesni ir su malonumu šiandien pristatau naujos kartos transporto sistemas, tai yra styginio transporto sistema, kurią jau teko netgi ir išbandyti ir važiuoti su ją. Ir tai vyko, vat, kaip tik keletą metų, jau porą metų, 2-3 metai jau prieš tai, nes dabar jau mes negalime keliauti, o štai kaip buvo galimybė, tai teko lankytis technologijų parkuose, kur šitos transporto priemonės yra išbandomos ir tie įspūdžiai iš tikrųjų yra neišdildomi. Girdėjau, kaip žmonės sakė, pirmą kartą nuvažiavę ir pirmą kartą pamatė realiai šitą transporto realybėje, ne? Sakė, tai kažkas, sako, kaip iš kosmoso srities, sako, čia neįtikėtina, tiesiog nesitikėjom pamatyti tai, kas jau yra sukurta. Todėl tie įspūdžiai iš tikrųjų labai labai stiprus ir tikiuosi, kad artimiausiais galbūt metais, gal šiais metais, galbūt kitais, mes jau nuvažiuosime į vietą ten, kur vyksta tolesni pristatymai ir jau pamatysime kur kas daugiau. Taigi, pradedu savo pristatymą nuo to, kad norėčiau palyginti ir paklausti to pačiu jūsų, tokį kaip lengvą rebusą jums užduoti. Ne? Štai paveikslėlėje yra keletas aparatų, keletas įrenginių, ar ne, mašina. Ir pabandykime atsekti sąsają, tam tikrą logiką. Štai viršuje mes matome telefono aparatą ir apačioje taip pat. Tik jau nebe telefono aparatas, o iš tikrųjų yra išmanusis įrenginys. Ir jeigu mes palyginsime, kuo jie skiriasi, aišku, kad pasakysite, kad tai yra iš tikrųjų labai rimta inovacija ir tai, kas buvo prieš keliasdešimt metų, tai nepalyginsi, kas yra dabar, iš tikrųjų, kaip pažengė technologijos. O štai jums klausimas ir užduotis, štai matote viršuje senovinį automobilį, taip, ir dabar jums klausimas, o ką mes galėtume, kokį paveikslėlį galėtume įdėti į šitą kvadratą stačiakampį apačioje. Na, tai tiesiog jungti logiką. Jeigu turite idėjų, tai galite pasidalinti. O aš tada toliau keliauju ir, na, elektromobilį. Na, manau, kad irgi variantas. Taigi, žiūrime toliau, ką mes matome. Visai galimas dalykas, kad tai ir yra elektromobilis. Mes nežinoma, aš nereklamuoju jokios markės, jokios atskiros kažkokios tai ten modelio arba prekės ženklo, tai yra tiesiog automobilis. Galimas dalykas, kad jis elektromobilis, nes pagal mūsų dabartinę suvokimą elektromobilis yra ko gero tas taškas, iki kurio mes atėję, galime pasakyti, kad tai yra labai svarbus pasiekimas, nes jisai gali labai daug kažką pakeisti mūsų gyvenime.
Na, ok, tai taip ir liekame kol kas prie elektromobilio. Ir mes jau matome tam tikrą logiką, ar ne? Tai yra senas telefono aparatas ir išmanus įsirenginys, senovinis toks kaip automobilis ir štai šiuolaikinis automobilis, tebūnėjis elektromobilis. Visiškai teisingai, yra, minties eiga yra teisinga, bet jeigu mes kalbėsime apie inovacijas, tai inovacijos palietė informacijos rytį, komunikaciją, finansus rytį, priekybą. Iš tikrųjų, mes neįsivaizduojame savo gyvenimo be tokių patobulinimų, kuriuos šiandien turime kaip tikrai labai didelį patogumą. O štai, jeigu mes kalbėsime apie transportą, tai transportas šiandien dienai dėje inovacijų jame nėra. Jis yra modernizuotas, jis yra patobulintas, jis pritaikytas galbūt panaudojama prasme kitaip. Bet štai, ką mes matome šiandien va štai šiuolaikinio transporto nuotraukose. Ne? Tai yra tas pats automobilis, kaip kažkada mes matėme senovinį automobilį, tai yra tie patys keturi ratai, tas pats kėbulas, tie patys valdymo mechanizmai panašus. Be abejonės, jis yra gražesnis, jis yra modernesnis, jo dizainas, greitis, elektronika, patogumai ir visa kita, vienareikšmiškai tai yra pakitę. Tačiau jeigu mes žiūrėsime į geležinkelio transportą, tai lygiai tas pats yra tie patys bėgiai. Ir lygiai taip pat lėktuvai skraido, turėdami tuos pačius du sparnus, jos valdo visus šitas transporto priemonės, valdo žmonės ir automobiliai važinėja tais pačiais keliais. Kitaip tariant, mes negalime teikti, kad inovacija transporto srityje yra reikšminga. Iš tikrųjų, jos net ir nėra. Taigi, mes liekame kol kas prie tos idėjos, kad šiandien elektromobilis yra aukščiausias pasiekimas transporto srityje. Tačiau, vėlgi, kalbant apie jo panaudojimą, elektromobilis lygiai taip pat jisai stovi tuose pačiuose kamščiuose, tuose pačiuose sukelia tas pačias avarijas ir dėje jisai neišsprendžia šiuolaikinių problemų. Jo labiau, kad transporto yra kai kur per daug, kai kur jo labai stipriai trūksta. Ir realiai mes šiandien turime tą pačią problemą, kokia jinai galėjo būti tiek prieš 50 metų, tiek prieš 100 metų, nors, aišku, tuo metu automobilių buvo dar nedaug, tačiau reikėjo tiesti kelius, reikėjo, nepabijosiu šito žodžio, niokoti gamtą, tiesioginė to žodžio prasme. Ir nors žmogui reikia keliauti, jis ieškojo visokiausių būdų, kaip tą padaryti, tačiau yra kažkur riba. Yra riba pasaulyje, išteklių riba, yra tam tikro potencialo riba, kur jau mes nebegalėsime plėstis. Ir šiandien jau kelių nutiesta yra tiek ir jų daugėja, taigi kelių yra šiandien tiek, kad palyginti galėtume tą plotą su 5 didžiosiomis Britanijomis. Ir ypatingai tai yra aktualu miestuose. O miestai šiandien yra vadinami betoninėmis tokiamis vos ne džiunglėmis, kur namai, pastatai, kur daug kelių, jie visi suraizgyti, ten vyksta tikrai daug ir incidentų, avarijų, didžiulė tarša miestuose, augantis pastoviai eismas ir, aišku, tas vat, toks socialinis diskomfortas, kai žmonėms yra svarbu keliauti, bendrauti, o kelionės tampa brangios, tenka mieste kvėpuoti ir užterštų orų. Ir ypač miestuose naujo transporto poreikis yra labai didelis. Jo labiau, kad dabartinis transportas sukelia ne tik tai diskomfortą, jisai atima gyvybės, atima žmonių gyvenimus, suluošina juos. Apie 1,5 milijono žmonių per metus pasaulyje žūsta, o,
o 10 milijonų lieka invalidais. Ir tai palyginti, jeigu palygintume su kitomis priežastimis, dėl ko žūsta žmonės, tai automobilių avarijas nusveria visas kitas žūtis žmonių. Ir tai yra iš tikrųjų skaičiai labai labai rimti. Ir jeigu mes įsivaizduojame dabar, bent jau aš tikrai įsivaizduodavau, kad jeigu aš sėdu į automobilį, tai aš esu saugi. Nu, atrodo, viskas gerai, sėdi tokia dėžutė ant ratų, jinai stovi ant žemės, na kas čia gali tokio atsitikti. Bet kaip matome, statistika yra negailestinga. Ir negana to, kad aš važiuodama tiesiog gali mane kažkas atsitrenkti, mažai kas gali atsitikti, negana to automobiliai yra didžiausias taršos šaltinis palyginti su kitomis priežastimis. Na, aišku, ir mes norime keliauti greitai, norime keliauti patogiai ir saugiai. Ir šiandien, jeigu palyginsime informacijos ir transporto greitį, tai transportas, jeigu ne akmens amžyje, tai visgi labai stipriai atsilieka nuo informacijos greičio. Jeigu mes šiandien užsakome prekę, apmokame ją internetu tiesiog akimirksniu, tai laukti tos prekės mes galime kartais netgi ir mėnesį. Nes yra daug kliučių, kur tradicinis transportas tiesiog negali laiku suspėti, gali jisai sugesti, gali būti prastos meteorologinės sąlygos, gali būti logistikos problemos ir panašiai. Ir netgi dar grįšiu prie šitos skaidrės, norėjau dar atkreipti dėmesį, kad apart visų šitų dar dalykų prisideda ir dideli finansiniai nuostoliai, nes štai yra toks skaičiukas 0,5 milijardo eurų, tai tiek pinigų netenka vien tik Vilniaus miesto biudžetas per metus dėl to, kad žmonės, dirbantys žmonės stovi kamščiuose ir jie, aišku, vėluoja, jie nesuspėja kažkur laiku kažką atlikti ir visą tai vertinus pinigais, gauname tokį skaičių, tai yra tik vienas miestas. O jeigu mes sudėsime kitus didmiesčius Lietuvos, tai bus dar didesni skaičiai. Ir šiaip mes ir turime dabar pagrindinės tris kritinės rytis, tai yra sauga, tarša ir greitis, tai yra sritis, kuriuose būtina spręsti klausimus taip, kad kažkas pasikeistų. Vėlgi, ar galime pakeisti judėjimą pirmame lygyje virš žemės? Iki šiol visas judėjimas vyksta ir vyko ir vyksta tiesiog ant žemės paviršiaus. Ir čia neišvengiamai susiduria tiek gyvūnai, tiek žmonės, tiek transporto įvairios rūšės tarpusavyje, žmonės su transportu ir taip toliau. Taigi čia vienas yra aspektas, kurį reikėtų jau rimtai apgalvoti. Ir aš paskui tiesiog ir parodysiu, kaip tai galima pakeisti naujojo transporto atveju. O štai iki šiol žmonės bandė kelti transportą į antrą lygį, kelius į antrą lygį, tačiau šie bandymai, sakyčiau taip, jie buvo gana neefektyvūs, nesakau, kad jie yra nesėkmingi, vienareikšmiškai žmogus kažką sukuria ir jis bando keisti kažką, tačiau jie nėra efektyvūs, nes tai yra ir grioziškos sistemos, brangios ir dėja tie greičiai, kurių tikimasi ir efektas, kurio tikimasi, jisai nėra pasiektas. Ir štai šiandien dar kartelį grįžtame prie elektromobilio. Taigi, apart to, kad jisai lygiai taip pat stovi kamščiuose, lygiai taip pat papuola į avarijas, jo gamyba nėra švari. Jo naudojamas kuras, tai yra energija, ji taip pat išgaunama yra nešvariu būdu, nes tam yra naudojama nafta, anglis, dujos ir kiti šaltiniai, kurie jau savaime yra taršus. Taigi, kaip matome, apsisuko ratas ir mes matome, kad šiandien dienai, jeigu telefonas ir išmanusis įrenginys jau
turi tam tikrą sąsąją ir galima pasakyti, kad yra, tarkim, pasiektas tam tikras lygis inovacinis, tai transporto srityje dėja, nors ir pasikeitusi išvaizda į gražesnę, į geresnę automobilių, tačiau efekto to, kurio mes norėtume, mes neturime. Ir šiandien vienareikšmiškai yra reikalingas transportas, kuris sprendžia, o ne kelia problemas. Ir žmogus visą laiką norėjo judėti, jisai norėjo keliauti, jo tikslas buvo pakeisti kažką gyvenime, sužinoti, ir judėjimas jis ir buvo tiesiog toks gyvybiškai svarbus poreikis nuo pat pradžių, kai žmogus apskritai atsirado šioje žemėje arba suprato, kad jam to reikia. Tačiau iki šiol transportas nors ir padėjo judėti žmogui, tapti jam mobiliu, kai jis kažkada išrado ratą. Tačiau su to transporto atsiradimu kilo ir labai daug problemų. Taigi šiandien mes ir pristatome transportą, kuris visiškai keičia mūsų gyvenimą į gerąją pusę. Ir tai yra antro lygio transportas, elektromobiliai. Tai vat, vėlgi elektromobiliai, tačiau jie juda ne ant žemės, jie juda estakadomis virš žemės. Juda styginiais bėgiais, todėl vadinamas šita transporto šaka arba rūšis styginių transportų. Būtent nuo to, kad judėjimas vyksta būtent styginiais bėgiais. Ir šiandien mes jau galime drąsiai teikti, kad tai ir yra ta tikroji inovacija transporto srityje. Būtent jeigu pratęsime šitą grandinę, tai yra ir komunikacija, ir priekyba, finansai, informacija, jeigu mes pridėsime dar styginį transportą, mes jau turėsime praktiškai užbaigtą visą inovacijų grandinę. Ir tai galima netgi būtų pavadinti internetu numeris 2. Nes pirmasis internetas, jisai padarė ir labai rimtą proveržį virtualioje erdvėje, o styginis transportas atnešė pokyčius, labai rimtus pokyčius fizinėje erdvėje. Tai yra toje erdvėje, kurioje mes gyvename, kurioje galime pačiupinėti ir kurioje mes norime jaustis saugus. Ir dabar šiek tiek apie pačią technologiją. Jeigu kažką girdėjote, gal mažai girdėjote, tai tiesiog supažindinsiu su tuo vadinamoju ABC, kokie yra pagrindiniai elementai. Pagrindiniai elementai yra styginiai bėgiai, kaip jau minėjau, tai dėl to styginis transportas. Kitas pagrindinis svarbus elementas, kaip, be kurio negalima teikti, kad yra transportas, tai yra bepiločiai bėginiai elektromobiliai ir intelektuali valdymo sistema. Tai yra patys tokie stambiausios sudėtinės dalys, be abejonės visa tai yra kur kas plačiau yra plėtojama ir technologija yra labai sudėtinga ir tuo pačiu jinai yra jau stipriai labai gerai atidirbta. Taigi, ką mes turėjome prieš 100 metų? Prieš 100 metų mes jau turėjome panašų transportą ir jeigu teikti, kad čia yra inovacija, kuri visiškai nauja ir apie ją nieks nieko dar iki šiol negirdėjo ir nežinojo, būtent tos tie elementai inovacijos, tai štai 19 amžiaus pabaigoje jau buvo panašus transportas, elektrinis transportas judantis virš žemės. Tačiau tuo metu dar, kaip sako, nebuvo atėjęs laikas, pasaulis jo nepriėmė šito išradimo, nepripažino, nes labai greitai atsirado vidaus degimo varikliais važinėjantis automobiliai ir aišku, ilgam išstumė apskritai elektros panaudojimą transporte. Tiesiog tai nebuvo naudinga. Tačiau
Tačiau visos tos idėjos, stikinės konstrukcijos, kurios buvo naudojamos ir dabar naudojamos tiek statinių statybose, tiltų statybose, tai ir buvo vienas iš tų pagrindinių dalykų, kurie padėjo pamatus šiai naujai technologijai. Tačiau pritaikymas, jisai buvo jau visiškai kitoks, tai yra, kaip sako, nauja, tai yra senai pamiršta sena. Ne? Taip ir čia buvo pritaikyti kiti sprendimai, inžineriniai sprendimai, ir štai atsirado būtent transportas, kuris juda virš žemės, kuris juda saugiai, patogiai, greitai ir beje ekonomiškai. Ir štai dabar keletas tokių vizualizacijų piešinukų, kaip mes galime įsivaizduoti, kur tas perėjimas buvo, kaip buvo sukurta šita sistema, kaip kodėl neatsirado ir tiesiog keletas tokių loginių priežastinių ryšių. Pradėsiu nuo to, kad pirmiausia žmogui kažkada reikėjo nukeliauti iš taško A į tašką B ir aišku, jam reikėjo nutiesti kelią. O kad nutiestų kelią, jam reikėjo įsiterpti į gamtą, tai yra užpilti vandens kažkokius telkinius, nukasti kalnelius. Aišku, gamta nukentėjo, nu, bet ką darysi, žmogų važiuoti reikia ir jis tą kelią nutiesė ir galiausiai paleidžia kažkokį tai transportą. Na ir tikslas, kaip sakoma, yra pasiektas. Na, bet visgi žmogus yra žmogus ir jis galvoja, o gal aš galėčiau išsaugoti gamtą. Ir tuomet mes grįžtame vėl prie tų pačių griozdiškų, brangių ir tikrai didelių kolonų, kurias reikia pastatyti tam, kad na, gamta nenukentėtų. Bet atsiranda labai sunkus kelias, kuris na, vėlgi yra taip pat brangiai kainuojantis, daug resursų valgantis objektas ir tada žmogus galvoja, o jeigu aš tą kelią nuimsiu, nu, sumažinsiu tą visą didžiulį kelią, lieka tik tai linų kelias, taip vaizdžiai tariant, jeigu čia yra sumažėję svoris, tai vadinasi, nereikia tiek daug kolonų, o jeigu mes dar šitą lyną įtemsime ir pritvirtinsime galuose, vadinasi, nebereikės ir tų kolonų skaičiaus tokio didelio. Štai mes ir gavome stiginį transportą. Aišku, čia yra labai tokia paprasta vizualizacija, paprastas toks pavyzdukas nupieštas, tačiau principas yra toks. Ir šią stygą bėgių galima judėti greitai, efektyviai, saugiai ir automatizuotai. Tai yra net ir žmogaus nereikia čia įsikišimo. Ir kasgi yra tas styga bėgis, kame čia tas stebuklas. Ne? Tai stebuklo čia aišku jokio nėra. Tiesiog yra gerai apgalvota technologija, gerai sako, išmastyta, išbandyta ir sukonstruota, suprojektuota. Ir mes šiandien turime tiesiog metalinį bėgio korpusą, kuriame yra iš anksto įmontuotos iš anksto įtemptos stygos. Tai vat būtent iš anksto įtemptų stygų technologija. Ir visa tas korpusas yra užpiltas specialiu betonu. Negana to, apačioje yra įmontuoti ryšių kanalai, kuriais galima perduoti elektrą ir galima perduoti internetą. Tai yra silpna ir stipri energija. Taigi, be transporto mes šiandien turime ir energetikos, ir be ryšių plėtrą. Šalia transporto judėjimo. Ir atitinkamai, jeigu mes tiesime transporto trasą, transporto kelią kažkur, tai kelio struktūrą, tai į tą vietovę iš karto gali nukeliauti labai paprastai ir internetas ir elektra. Taip, kad mes nušauname 3 zuikius ir sutaupame tikrai labai nemažas lėšas. Pati stiga bėgis, jeigu tai palygintume realų pavyzdį, tai matome, kad šitie
šitos stygos bėgiai užima labai nedaug vietos. Negana to, jos yra labai stiprios, jos yra standžios, jos yra kartu ir lygios, gaminamos ir montuojamos paprastai. Kaip matote, konstruktyvus minimalizmas yra akivaizdus ir aišku, kad sunaudoja tikrai nedaug medžiagų. Šitos nuotraukos yra jau iš parodos 2018 metų, Inotrans parodoje Berlyne buvo tai pademonstruota. Ir aišku, kad mes šiandien turime tai jau realybėje. Nutiesta yra ne viena trasa, jos gali būti ir standžios, ir pusiau standžios, ir lankščios, priklausomai nuo poreikio tam tikroje vietovėje, nuo transporto priemonės tipo ir panašiai. Ir vienas iš svarbiausių elementų tai yra nuvažiavimo nuo bėgio apsaugos sistema. Žmonių dažniausiai užduodamas klausimas tai yra, ar tai saugu važiuoti virš žemės įvairiose aukščiuose, nes aukščiai tai gali būti ir nuo 10 metrų, ir 10, ir 20, 30, net iki 50 metrų, priklausomai nuo vietovės, nuo landšafto, tarkim, kalnuose tikrai aukščiai gali būti didesni. Tačiau tai yra tikrai saugu, nes šita sistema, jinai sukurta ir realizuota ir įdiegta, atsižvelgiant į pačius griežčiausius transporto saugos reikalavimus. Ir šitoje vietoje tai yra tikrai saugu, jo labiau, kad tai yra patvirtinta jau ir sertifikatais saugos ir transporto saugą transportą įrodančiais sertifikatais. Elektros energija, kuri yra naudojama šio transporto judėjime, tai yra žalioji energija, tai elektra, kuri išgaunama iš atsinaujinančių šaltinių, saulė, vėjas, gamtinės dujos, vandenilis ir kitas švarus kuras. Ir tai taip pat labai svarbu, kadangi visą kompleksą, jeigu taip visiškai paprastai parodžius, tai ir sudaro patys inovatyviausi dalykai, tai yra žalioji energetika, tai yra styga bėgis, kuris, kaip minėjau, jisai užtikrina ne tik efektyvų judėjimą transporto, tačiau jisai yra plus dalis transporto sistemos, kuri yra draugiška aplinkai ir kartu užtikrina krovinių ir keleivių vežimo saugumą. Taip, kad visa šita sistema, jeigu jie taip paėmus visiškai paprastai, ne, taip parodžius, tai ir yra tokių inovatyvių sprendimų derinys. Ir realybėje, kaip ir minėjau, tai yra ir standžios trasos, yra ir pusiau standžios trasos, lankščios trasos, taigi priklausomai nuo transporto rūšių, apie kurias mes taip pat vėliau pakalbėsime. Dar vienas svarbus elementas šioje technologijoje, tai yra šių transporto priemonių elektromobilių aerodinaminio pasipriešinimo koeficientas. Iki šiol Žemėje nebuvo pasiektas toks mažas šitas koeficientas, koks jis yra dabar būtent šioje transporto sistemoje. Ir tai, kad transportas juda virš žemės, nesukūrimas ekrano efektas, vėjas apteka visiškai pilnai elektromobilį ir vėjas nesukuria to pasipriešinimo, todėl gali būti užtikrinti tikrai dideli greičiai ir pats judėjimas, pats efektyvumas judėjimo labai nuo to priklauso. Kaip pavyzdėlį galiu pasakyti tai, kad jeigu, tarkim, unibusas tai yra viena iš transporto priemonių, jeigu juo keliauja 14 keleivių ir šitas unibusas juda 100 km per valandą greičiu, tai 100 km jisai keleivių sunaudoja 0,12 skysto kūro. Čia yra tiesiog kaip pavyzdys, paversta, kaip sakant, elektros energija paversta skystu kūru, tam, kad mes įsivaizduotume, kiek
galėtume palyginti su tuo, ką mes dabar sunaudojame, važinėdami savo transporto, tradicinėmis transporto priemonėmis. Na ir jeigu mes dar palyginsime styginio transporto infrastruktūrų kompleksų statybą su kitomis transporto rūšimis, tai matome, kad šita žalioji ikonėlė, tai yra tas styginis transportas, jinai laimi visose šituose parametruose, tai yra pagal kapitalo išlaidas, veiklos sąnaudas, energijos suvartojimą, pralaidumą, aplinkos taršą, avaringumą, mes matome, kad visos kitos transporto rūšys labai stipriai nusileidžia. Tai yra ir tramvajai, ir automobiliai, bonobėgiai, aviacija, metro, geležinkelis, vandens transportas ir kitos. Ir mes dabar jau galime drąsiai teikti, kad šiandien mes turime jau rimtą inovaciją transporte. Čia aš apžvelgiau tik tai nedidelę dalį pačių tų privalumų, tačiau jų yra iš tikrųjų labai daug ir štai mes dabar visus juos ir išvardinsime. Tai negana to, kad šitas transportas yra antžeminis, greitaeigis, saugus, ekonomiškas, jis yra nesunkiai integruojamas į dabartinės transporto sistemas, nes daugelis klausė, sako, tai dabar transporto šito nebebus, mūsų jau tokio tradicinio, ar jisai čia turės išnykti, žinoma, ne, žinoma, kad ne, visi turi savo paskirtį, visos transporto rūšys yra naudingos, reikalingos, su laiku tai gali pasikeisti, tačiau niekas drastiškai dabar neatsisakys to, ką turime dabar. Tačiau integruoti ir surasti pritaikymą ten, kur jokių šiol dar nebuvo sprendimų, tai iš tikrųjų yra labai svarbu. Nes jau šiandien mums aišku, kad reikalingas tikrai ekologiškas transportas, tai ką mes šiandien jau ir turime. Plius šitas transportas yra taupantis laiką, yra komfortiškas, automatizuotas pilnai. Geografiškai gali būti labai plačiai naudojamas, pralaidus, nes vienu metu gali gabenti labai daug keleivių ir krovinių, kas šiandien dieną iš tikrųjų nėra užtikrinama. Pati infrastruktūra, kelio struktūros, stotis ir šiaip visi susiję su transportu, styginio transporto judėjimo objektai yra statomi taip, kad jie tarnautų ilgai, ne tik 100 metų. Ir atitinkamai, atsižvelgusi visas šitas prieš tai išvardintus privalumus, šitas transportas jau yra konkurencingas. Tapo konkurencingas, nes jau yra paklausus rinkoje. Ir pagrindinė priežastis tai yra tai, kad jisai išsprendžia problemas, o ne jas kelia. Ir diegiant šitas transporto sistemas, pati idėja, filosofija yra ta, kad šitas transportas turi paplisti žemėje plačiai, dėka to, kad jis yra pigus, kad jisai lengvai yra diegiamas, su laiku jisai gali būti tikrai, įvedus tam tikrą sisteminę tą elementą, jisai gali būti plačiai dauginamas, maštabas gali jo plėstis. Taip, kad šiandien mes tikrai turime rimtą inovaciją, kuri ne tik, kad savaime jau yra inovacija, bet jinai pakeičia ir šiuolaikinio žmogaus supratimą, suvokimą mobilumo. Dėl to, kad mobilumas tai yra ne tik, kad nuvažiuoti iš taško A į tašką B, tačiau tai yra nauja logistika, tai yra elektroniniai ryšiai kartu prisideda. Kartu įsitraukia šitą kompleksą žalioja energetika, daiktų internetas ir visa tai yra jau sukurta ir toliau kūrima vieningoje informacinėje sistemoje, blokčeinė. Kitaip tariant, šiandien mes turime transporto skaitmenizavimą etapą, transporto istorijoje ir tai iš tikrųjų ir dar viena yra rimta inovacija.
Ir šiandien pristatau, jau dabar pristatau žmogų, kuris šiandien ir yra šios istorijos herojus pagrindinis. Tai žmogus, kuris mąstė kitaip ir jis tikrai gali drąsiai įstoti šalia šių žinių žmonių, rimtų vyrų, kurie pasaulyje padovanoja tikrai labai rimtus išradimus. Ir tai yra Anatolijus Junickis, inžinierius, autorius šios technologijos, mokslininkas ir verslininkas kartu ir išradėjas, kurio, kaip sakoma, portfolija, ar ne, kurio gyvenime tikrai yra labai daug patirties, nes jisai yra išradęs daugiau kaip 20, užpatentavęs daugiau kaip 200 išradimų, parašęs daugiau kaip 20 monografijų, įvairiausių mokslinių straipsnių, apdovanotas tarptautiniais apdovanojimas. Ir jisai daugiau kaip 40 metų jau ėjo šituo keliu, kol jo idėja iš testų, iš išbandymų tokios stadijos virto jau realių produktų, realia technologija. Ir šiandien jisai prisistato kaip styginių transporto inžinierių, sistemų inžinierius, autorius ir generalinis konstruktorius. Ir jo žodžiais tariant, mes šiandien kūrime didžiausią verslą per visą civilizacijos istoriją. Ir tai yra lygu tam, ką kartu sukūrė Stephensonas, Fordas ir Boeingas. Jeigu ne visi šias pavardės tiksliai žinote, kas jie yra šie žmonės, tai pačioje yra paveiksliukai sufleruojantis, kad tai yra geležinkelio, automobilio ir lėktuvo išradėjai. Ir šiandien pats Anatolijus Junickis teigia, kad pagrindinis pagrindas kiekvienoje technologijoje, kiekviename projekte turi turėti filosofiją. O šitos technologijos pagrindas tai yra filosofinė mintis, kad transportas turi spręsti, o ne kelti problemas. Šią jau mintį jau aš išsakiau ankstėliau šiandien savo prezentacijos metu, tiesiog dabar pakartoju ir užtvirtinu, kad transportas turi spręsti, o ne kelti problemas. Ir šiandien mes turime tokią technologiją. Nes styginė transporto sistema, jinai perkelia krovinių ir keleivių srautus į atskirą visiškai erdvę. Tai yra į antrą lygį ir tai leidžia pasiekti gerokai didesnius greičius, užtikrinti transporto saugą ir draugiškumą aplinkai ir atitinkamai sumažinti žemės ir išteklių naudojimą, išlaidą statybą, eksploataciją, kurios iki šiol iš tikrųjų yra milžiniškos. Ir kažkada šitas žmogus, Anatolijus Junickis, jisai buvo vienas su savo idėja. O kai paremė žmonės, šita idėja įvirto technologiją. Šiandien mes teigiame, kad tai yra verslas, nes juo domisi daugelis šalių. Ir šiandien dienai mes jau periname į komercinių adresinių projektų etapą. Artimiausiu metu Anatolijus Junickis žada paskelbti, kokiegi tie komerciniai projektai šiandien dienai jau yra vykdomi. Ir aš nebejoju, kad artimiausiu metu, net jau ir dabar tai vyksta, kad šita technologija įtaps rimtų reiškinių pasaulyje, nes tai nėra vien tik transportas, tai yra daug daugiau ir mes dar šiek tiek prie to grįšime. Ir šiandien dienai mes turime ne tik tai idėją, nes neturime tik tai projektą, mes turime tarptautinę inžinierijos įmonę Junickis String Technologies, kuri ir realizuoja šitą idėja, realizuoja šitą projektą ir užsiima inovatyvių antžeminio transporto sprendimų projektavimų, statybą ir priežiūrą. Pagrindinė įmonės buveinė yra Minske, o pati bendrovė turi savo projektavimo ir konstravimo centrus, gamybos patalpas nuosavas,
Taip pat dvi technologinių bandymų aikštelės, tai yra Baltarusijoje ir Šardžoje, tai yra Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Ir šiandien dienai technologija yra ne tik užpatentuota, ji yra pristatyta ir daugelyje tarptautinio lygio, pasaulinio lygio transporto ir logistikos parodų. Ir negana to, mes šiandien turime ir rimtą inžinierinę mokyklą. Ir tai yra garantas, kad šitos technologijos jau niekas nebegalės pasisavinti arba nukopijuoti. Na, kodėl nenukopijuos kinai, tai čia, na, tiesiog kinams tenka šita garbė, kad jie viską stengiasi kopijuoti. Na, tiesiog neįžeidžiant jų, bet galime pasakyti, kad know-how specialistų komanda, visa inžinierinė mokykla, jinai jau sukaupusi šią patirtį ir žinias taip, kad jomis niekas negalės pasinaudoti, nes tai yra per daug didelis indėlis. Ir kaip minėjau, tai yra ir visas technologinis, intelektualinis pagrindas, kurį atkartoti yra labai sunku, tai yra, kaip minėjau, štai ir projektavimo, konstravimo biurai ir nuosavos gamybos patalpos, kurios yra nuolat plečiamos. Tai yra didžiulė stipri intelektuali komanda, specialistų, aukštos kvalifikacijos specialistų grupė, kuri netgi per karantiną, per šitas tikrai sudėtingus metus laikmetį daugeliu kompanijų, verslų visame pasaulyje buvo tiesiog pražutingi. Visgi mūsų kompanija, ji sugebėjo išlaikyti specialistų komandą, ji šiek tiek sumažėjo, tačiau dirba taip pat produktyviai ir projektas tęsiasi. Ir negana to, kaip ir šiek tiek minėjau dar anksčiau, kad gamyba yra sertifikuota, ji užtikrina, kad visi gaminiai, visi procesai atitinka pačius svarbiausius standartų reikalavimus, kurių yra nemažai. Ir šiandien dienai jie visi sėkmingai yra gauti ir veikla vykdoma būtent pagal juos. Ir šiandien dienai mes jau turime 12 skirtingų keleivinio ir krovininio transporto rūšių, iš kurių 5 modeliai jau yra sertifikuoti. Tai pabandykime tiesiog net įsivaizduoti, kad vos per keletą metų yra visa tai sukurta ir, kaip sako, jau tai yra materija, ne tai, kad tikrai bežiniai, tai yra materija. Ir štai trumpai parodau, kad tai yra tiek keleivinis transportas, tiek krovininis transportas, kuris gali judėti nuo 150 iki 500 km per valandą greičiu. Ir tai yra ir miesto keleiviniai, greitaigi regioniniai transporto elektromobiliai. Ir štai krovininiai, kurie ne tik tai gali gabenti visų rūšių krovinius, tačiau yra sukurta ir konteineriams gabenti tam tikrus mašinos, vat yra Unitrakas ir Unicontas būtent konteinerinis. Ir šiandien tai yra ko gero didžiausia poreikį turintis transportas, būtent krovininis, nes tai iš tikrųjų daugam yra labai aktualu. Ir šiandien dienai mes jau ir turime tą sistemą sukurtą, kuri visi šitie transporto priemonės, visi šitie transporto pavyzdžiai, jie juda virš žemės be kamščių, be taršos ir be ribų. Kaip ir šios prezentacijos pavadinimas, be kamščių ir be avarijų, ne? Keliaukime be kamščių ir be avarijų. Ir tai yra įmanoma. Šiandien dienai tai jau yra įmanoma, nes antras lygis užtikrina, kad kelionės gali būti tikrai greitos ir be jokių kamščių, be taršos, nes elektra yra žalioji vadinama, ir be ribų, nes šitas transportas gali būti diegiamas visur, kur tik tai gali būti poreikis transportui pačiam.
Praktiškai pats šitas visas projektas yra realizuojamas dviejose technologijų parkuose. Kaip ir minėjau, tai yra parkas Baltarusijoje ir parkas Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Jie yra jau labai stipriai išsiplėtę, jie turi savo ir technologinės bazės, ir bandymo aikšteles. Ir šiandien dienai jau labai sėkmingai išbandytas visas transportas ir transporto visos ir trasos ir priemonės. Ir jeigu Baltarusijoje, tai visą tai testuojama daugiau tokiamis atšiauriomis sąlygomis, tai yra mūsų klimatas yra pakankamai atšiaurus ir čia transporto priemonės yra išbandomos tokiamis, sakykime, ir žiemos sąlygomis, tai Jungtiniuose Arabų Emiratuose transportos sistemos yra išbandomos tropinio karščio drėgmės ir smėlynų sąlygomis, kas iš tikrųjų neturi nieko bendro su mūsų klimatu ir čia reikalinga visiškai kita technologija ir visiškai kiti sprendimai. Ir štai Unicaras, viena iš transporto priemonių, jinai yra sukurta specialiai šiam klimatui, tai yra tropinis unikaras, tai yra labai sudėtinga mašina, kuri sėkmingai atlaikė išbandymus tuo tropiniu karščiu, drėgme ir smėliu, kuris šiaip visur stengiasi patekti, kur jo visiškai nereikia. Ir šalia to dar vyksta ir daugelis kitų projektų, tačiau norėčiau tiesiog dabar užbaigiant, taip kaip ir apibendrinti, jog šiandien šita kompanija yra vienintelė tokia pasaulyje, kurie gali pasiūlyti tokį efektyvų kompleksinį informacinės transporto infrastruktūros sprendimą, apimantį visas pažangiausias technologijas. Ir vėliau šiek tiek aš dar pakomentuosiu, kokie kiti dar yra sprendimai, o kol kas aš dar tiesiog norėčiau parodyti, kad šalia transporto kuriamas ir visa žmogaus gyvenimo infrastruktūra. Šalia transporto trasų planuojami statyti ekologiški namai, ir visi šitie ekologiški namai, jie formuos gyvenvietės šalia transporto trasų. Ir tokios gyvenvietės, tokie miestai, iš tikrųjų, jie pretenduoja tapti naujos kartos miestais, nes tai yra miestas, kur žmonės galės gyventi žaliose zonose, kur nebus automobilių ir kur visas miestas jisai formuosis paliai transporto trasą. Dažniausiai tai yra ir greitaeigio trasa, ir gali būti ir krovininis, ir keleivinis, ir visa tai sutilps vienoje trasoje. Ir gali miestas šitas tęstis netgi 100 tūkstančių kilometrų ir nepaisant to žmonės visada suspės laiku greitai nuvykti ten, kur jiems reikia, nes atstumas nuo jo namo iki transporto kelio, jisai nebus didelis, jo labiau, kad planuojama sukurti visą transporto tinklą, pradedant nuo personalinės transporto priemonės, priemiesčių, miesto transporto ir perinant į regioną, regioninius kelius, yra tarpmiestinį susisiekimą, tarptautinį susisiekimą ir visa tai bus vienoje sistemoje ir taip, kad žmogus nejaus jokio diskomforto. Na ir aišku, kiti projektai, tai yra ir transporto trasos kalnuose, ir jūrų uostuose, kur, pavyzdžiui, kalnuose, tai tikrai šiandien dienai nėra tokių sprendimų, o štai čia vat, galima per kalnus bus nukeliauti gana greitai ir saugiai. Jūrų uostuose bus išspręstos krovinių perkrovimo problemos, kurios šiandien tikrai yra brangiai kaštuojančios ir visą tą krovinių gabenimas į sausumą iš jūrų laivų yra pakankamai brangus ir nėra toks efektyvus. Na ir daugelis kitų dalykų, netgi tai, kad karantino metu
tokios sukeltos, sukelti nepatogumai ir priežastys, kurios lėmė, kodėl tas karantinas čia atsirado visuotinis. Netgi tai parodė, iškryškino šio transporto privalumus dėl įvairiausių priežasčių. Dėl to, kad šitas transporto sistemos jos yra pilnai automatizuotos, čia nebūtina visą laiką būti žmonėms ir jeigu kažkas atsitinka, transportas gali saugiai judėti ir atlikti savo funkcijas. Jo labiau, kad greiti elektromobiliai, jų pats judėjimo grafikas ir sistema užtikrina, kad žmonėm nereikės laukti eilėse, būriuotis dideliuose sambūriuose, laukiant transporto arba stotyse. Ir tai, aišku, atitinkamai irgi padės išvengti tam tikrų galbūt medicininių problemų, sveikatos problemų. Na ir aišku, dar kita visa eilė priežasčių, dėl ko būtent dabar šito transporto poreikis atsirado labai, nu, ne tai, kad didelis, tiesiog padidėjo, nes jis jau buvo ir iki šiol. Ir šiandien tai tikrai neturintis analogų transportas, kuris užtikrina greitį, saugumą, ekonomiją, harmoniją su aplinka. Tai yra tvarus naujos kartos informacijos, energijos ir transporto tinklas. Realiai tai yra pilna vertė atskira transporto šaka, sukurta per labai trumpą laikotarpį. Ir planuojame, kad ateityje šita transporto šaka užims apie 50% pasaulinės transporto rinkos. Negana to, bus apgyventintos neprieinamos teritorijos ir šitokiu būdu išplėsta galimybė žmonėm tiesiog gyventi kokybiškiau, galbūt kažkiek sumažinti apkrovą miestuose ir panašiai. Ir šiandien kiekvienas, kuris išgirdo apie šį projektą, šiandien kiekvienas žmogus, eilinis žmogus turi galimybę tapti šio verslo, tikrai unikalaus ir globalaus verslo technologijos ir visos šios intelektualinės nusavybės bendrasavininkų. Tai pirmas projektas pasaulio mastu, kai kiekvienas, kad ir paprastas žmogus, gali paremti šitą projektą ir tokiu būdu ateityje užtikrinti savo ir savo vaikų gerovę, kai kompanija sėkmingai realizuodama savo komercinius projektus, dalinsis savo pilnu. O šiandien mes esame jau finišo tiesiojoje. Iš 15 etapų mes esame 14 etape, nes šitas projektas yra suplanuotas ir realizuojamas prisilaikant 15 etapų planą, kuris buvo pradėtas 2014, o realiai prasidėjo 16 metais. Jau grinai techniškai. Taigi, šiandien kiekvienas mes galime čia dalyvauti, prisijungti ir tapti jau istorijos dalimi, kaip ir dauguma žmonių, kurie paremė šitą projektą ir kurie iki šiol dalyvavo šiame projekte, jau jie tapo istorijos dalimi, štai jų pavardės jau yra įamžintos šio įsteiginio transporto muziejoje, technologijų parke Baltarusijoje ir dauguma mūsų, kurie šiame projekte dalyvauja, jau savo pavardės ten radome. Taigi šiandien aš kviečiu visus, kurie girdi pirmą kartą. Taigi kviečiu pasidomėti, nepamesti šito projekto iš akių, nes tai yra projektas, tai yra technologija, kuri ateina į mūsų pasaulį, ateina į mūsų gyvenimą ilgam, ilgam laikui. Bent jau 100 metų tai tikrai ir mes dalyvaudami šiame projekte tikrai galime turėti ir naudos savo. Ir kviečiu visus sekti naujienas, dalyvauti mūsų pristatymuose, kviesti ir kitus žmonės susipažinti. O artimiausi mūsų webinarai, tai yra technologijos pristatymas, vyks gegužės mėnesį, vėlgi taip pat trečiadienis, gegužės 19-26 dienomis nuo 18 valandos, o tie, kurie norės pasigilinti į šį projektą kaip apie verslo sistemą, tuomet kviečiu į dublikacijos mokymus, kuriuos veda Aurelijus Kraišas, tai kurie vyks ir rytoj 20 dieną ir 27 dieną 13 valandą.
Ir šiandien aš dėkuoju Jums uždėmesį ir kviečiu Aurelijų Krajašą pristatyti šiandien įdomias technologijos naujienas, atsiprašau, faktus, kurie taip pat mane irgi visada įdomi, taip maloniai nustebina, kadangi tikrai visko žinoti. Ačiū, Jolanta, labai už puikų pristatymą. Tuoj pereisim prie įdomių faktų apie technologiją. Tai tik pakeisiu skaidrės. Va. Taigi. Jeigu dabar trumpai pristatysiu, tai Aurelijus Krajašas, kaip minėjo Jolanta, su styginiu transportu bendradarbiauju nuo 2014 metų. 2018 metais tapau Skywall Community Top ekspertu. Taigi, šiandien pakalbėsime apie keturis tokius įdomius faktus, tai kur gan dažnai užduodami klausimai. Ir vienas pirmųjų tai būtų, kaip bus diegiamas styginis transportas. Antras, koks styginis transportas jau yra išbandytas. Trečias bus to, kur ir kiek styginis transportas turi patentų. Ir kokie keleivinio transporto sprendimai. Taigi, pradėsim nuo pirmo. Tai socialiniuose tinkluose iš tikrųjų dažnai užduodamas klausimas, kaip Skyway projektas dieks styginį transportą į miestus turinčius didesnį eismą, ar teks greuti senus kelius ir viską perstatyti, ir kaip čia bus. Taigi, kelius galima pradėti tiesti tokiais maršrutais, kur būtų patogiausia įrengti tarpinės ir inkarinės atramas. Kaip pavyzdžiui, yra padarytas video filmukas būtent apie trasą, kuri bus statoma Dubajuje. Ir ten galima puikiai pamatyti būtent kaip mieste galima integruoti į trasą. Ten trasa bus nedidelė, 15 km, 21 sustojimą. Taigi tam filmuke YouTube'ai arba YouTube'ai Skywall Community YouTube'ės kanale galima pasižiūrėti ir apie tai plačiau. Taigi Skyway diegimas esamose miestuose gali būti pradėtas taip pat modernizuojant, pavyzdžiui, geležinkelio stotis ar viešo transporto linijas, kaip, pavyzdžiui, kaip tramvajus. Tai būtų vienas geriausių variantų. Svarbu, kad styginio transporto diegimą nebūtina pradėti nuo miesto. Prisiminkim, kad milijonai kilometrų kelių yra ne miestuose, bet tarp jų. Todėl styginio transporto trasas būtų lengviau naudoti sekančiomis kryptimis, kaip pavyzdžiui, krovinių maršrutams tarp miestų, krovinių maršrutams kasyklų rajonuose, jūrų uostams, toliau lengvosios trasos sunkiai pasiekiamose regionuose, greitieji tarpmiestiniai maršrutai arba, pavyzdžiui, keleiviniai priemiesčio maršrutai. Ir šie sprendimai gali būtent padėti Skyway projektui sukurti įspūdingą kapitalizaciją ir ateityje įgyvendinti visaverčius linijinių miestų projektus, kurių architektūra nuo pat pradžių būtų jau pritaikyta būtent pagal styginį transportą. Tai va, sekantis būtų, koks styginis transportas jau išbandytas. Styginių transporto bandymai pradėti dar 2016 metais. Pirmieji bandymai vyko Skyway bandymų centre Baltarusijoje. O nuo 2019 metų transportas taip pat jau bandomas ir Šardžoje Skyway inovaciniam centre. Taigi, per 4 metus Skyway inžinieriai Baltarusijoje išbandė 10 styginio transporto modelių, iš kurių būtų Univindas,
Unibike'as, Unibus'as 14 vietų, Unibus'as 28 vietų, Unicar'as vieno modulio 6 vietis, tada Unicar'as 3 modelių 18 vietų, taip pat tropinis Unicar'as, greitaeigis Unibus'as, šiai dienai turintis jau oficialų pavadinimą Uniflash'as, toliau krovininis Unitrek'as bei krovininis Unitrans'as. Jungtinėse Arabų Emiratuose bandymų centre iki šiol išbandyta tik viena iš išvardintų transporto rūšių, kurias išvardinau, tai yra tropinis Unicar'as. Bet šiuo metu taip pat yra bandomas ir konteineris iki 20 tonų. O iš viso buvo sukurta daugiau negu 15 SKV styginių transporto rūšių. Taigi šiandien inžinieriai dirba dviem naujomis transporto rūšimis, tai yra krovininių, tai yra Unikonto ir didelės talpos Unibus. Tai kaip minėjo pats Anatolijus Junickis, tai Unibusai, kurie sudėjus keletas modelių, galės vežti net iki 250 ir daugiau žmonių vienu metu. Anot vadovybės, jų bandymai turėtų prasidėti būtent šitų Unikonto ir Unibuso tų didelės talpos dar šiemet. Ir pirmiausiai jie turėtų vykti Baltarusijoje, paskui Šaržiai, kad išbandytų ir vidurio rytų klimato sąlygas. Taigi, būtent apie išbandytą transportą tiek, sekantis, kur ir kiek styginis transportas turi patento. Ne? Viena iš sričių padedanti būtent apsaugoti technologiją nuo kopijavimo yra būtent patentai. Iki šiol Skyway projektas yra gavęs daugiau nei 80 pramoninio dizaino, prekių ženklų ir išradimų patentų Baltarusijoje, Rusijoje, Australijoje, Kinijoje, Japonijoje, JAV, Kanadoje, taip pat Indijoje, Jungtinių Arabų Emiratuose, aišku, 23 net Europos Sąjungos šalyse ir daugelyje kitų valstybių. Visi patvirtinantys dokumentai yra, galite rasti asmeninėme Anatolijaus Junickio tinklapyje. Ten visi patentai sudėti. Be patentų technologijoms apsaugoti naudojama taip pat ir praktinė patirtis, tai yra gamybos paslaptis, kitai vadinama know-how. Know-how yra unikalios technologijos žinios, kurios įgyvendinamos procese suteikia daugumą unikalių styginių vedukų savybių. Know-how padeda apsaugoti novatoriškiausias technologinius sprendimus. Visa tai priklauso Skyway komandos nariams, tai yra inžinieriams, meistrams bei dizaineriams. Taigi Skyway technologija yra gerai apsaugota nuo kopijavimo, nes pagrindiniai novatoriški sprendimai saugomi būtent 100 inžinierių įgyvendinančių styginį transportą būtent jų galvose. Taigi ne tik patentai yra, bet ir įvairios paslaptys yra į šimtų inžinierių galvose. Taigi, kaip sakė Jolanta, būtent ar kinai nenukopijos, tai tikėkime, kad ne, nes iš tikrųjų tikrai yra daug kur apsisaugota. Bet kaip kažkada pasakė Anatolijus Junickis, kad jeigu atsiras kažkas panašaus, tai kurie, ta prasme, darys panašiai, ką mes darom, tai bus tik tai didesnis spyris į gerą vietą, kad kuo greičiau viską daryti. Nes, kaip sakant, kai atsirado telefonai, tai yra pats pirmas mobilus telefonas, atsirado iPhone'as,
Ir jisai pirmas šiai dienai. Tai dėl to, kad kai pradėjo atsiradinėti kiti telefonai, tai jie stengiasi būti geriausi. Ir jiems, manau, kad beveik sekasi. Taigi, kokie keleivinio transporto sprendimai? Taip. Skaivai keleivių transportas yra unikalus infrastruktūrinis sprendimas miestams ir priemiesčių vietovėms. Vieta virš žemės darniai integruos Skaivai į bet kurio miesto esamą infrastruktūrą. Taigi, unikali transporto aerodinamika ir energijos intensyvumas padeda išspręsti tarpmiestinio judėjimo problemas. Šiandien Skaivai turi 4 transporto sprendimus miesto ir tarpmestiniams keleiviams vežti. Pirmas būtų tai lengvasis univindas. Tai transportas, kuris gali spręsti susisiekimo problemas retai apgyvendintose ar atokiose vietovėse, taip pat vietovėse, kur yra sunkus reljefas, sunkiai pasiekiamas. Sekantis būtų kompaktiškasis unibaikas, kuris ateityje gali pakeisti kaip alternatyvą lengviesiams automobiliams, dviračiams ar net motociklams. Trečias būtų tai talpus unibusas, kuris susidaro su dideliu keleivių srautu didelėse miestuose ir padarys viešai transportą patogiu, o jo greita versija, tai yra uniflešas, pakeis traukinius ir lėktuvus. Ir ketvirtas, tai yra unikaras, kuris padės atlaisvinti miesto gatves nuo asmeninio transporto, būtent dėl patogaus salono, greičio ir lengvo judėjimo. Taigi, šitų 4 išvardytų transporto krypčių įvedimas padės įspręsti daugumą esamą keleivių vežimo problemų. Eismo spūstis sumažins greitasis transportas su dideliu pralaidumu. Aplinkos tarša sumažės, nes visos Skaivai transporto rūšys varomos elektriniu ratų varikliu. Bus, aišku, daugiau vietos gyvenimui miestuose ir tarp jų išsaugant nepaliestus gamtos peizažus. Taigi, liks visas gamtos grožis, kurį mes matome. Nereiks kirsti miškų ir panašiai. Taigi, atsižvelgiant į transporto rūšių įvairovę ir jų technologinių savybių unikalumą, Skaivai siūlo geriausius keleivių vežimo sprendimus tiek miestuose, tiek ir už jų ribų. Taigi, junkitės prie kompanijos ir užtikrinkite savo ir savo vaikų ateitį. Taigi, čia iš manęs tiek. Ačiū Jums uždėmesį, jeigu yra klausimų, rašykite, atsakysiu. Ir kaip sakat, laimit Jūs, laimi visas pasaulis.